Ta, kaip ir tikėjomės čia važiuodami, aišku, planavom, kad vis tik tai norėjom labai, kad iškovotų tos tris taškus, kadangi ta situacija turbūt ir čempionate, ir tą antrą ratą norėjus užbaigti pergalingai, tai aišku, tos rungtynės tokios pareikalavo daug charakterio, daug atsidavimo, sakykime, ir buvo sunkios jos, bet aš džiaugiuosi, kad vyrai tikrai pademonstravo charakterį ir laimėjom tos rungtynės, tai matyt, tas yra svarbiausia ir, sakykime, su gera nuotaika galim ruoštis konferencijos taurės varžybom. Būtent ar norėjau akcentuoti, kad turbūt prieš konferencijas norėjosi būtent ir psichologiškai jas ateiti laimėjus. Tai be abejo, to labiau, kad čia pastaruoju metu, sakykime, tokio biski, galbūt tokio buvom praradę tą ritmą, vadinkim, tai vėlgi tas, aš manau, kad tos varžybos duos tokį impulsą gerą ir dabar, sakau, visos mintis turės būti nukreiptos į ketvirtadienio rungtynės, bet sakau, ir šiandien turbūt ir turėjom galbūt tų momentų, bet ir pradėjom neblogai, bet aišku, tas išlyginamas toks įvartis, aš manau, kad vėlgi parodė mūsų apnogino, sakykime, mūsų tas problemas. Biskį gynybą ir kurių vis tik tai mes negalim išvengti ir už kurias mus varžovai baudžia. Tai va, tai čia galbūt gera bus pamoka ir mes turėtumėm, sakau, dar atidžiau, dar su didesnė koncentracija atlikti būtent gynybinius veiksmus. Atrodo, ir antrąjį kėlinį pradėjot su kiek kitokia energija, lyginant su pirmojo kėlinio pabaiga, kai banga iš tiesų buvo ganėtinai tą iniciatyvą perėmusi. Jo, banga su žiūrovų palaikoma visą laiką yra pavojinga ir kada jie tik pajunta kažkokį kvapą įvarčio ar ką, tai jie juos sustabdyti ganėtinai sudėtinga, bet aišku, kad tokios rungtynės matyti ir buvo, kada įmušim tą antrą įvartį, turbūt tas buvo svarbiausia, progų buvo, situacijos buvo neblogas, bet džiaugiuosi, kad vis tik tai Andersonas išsprendė tą sakykim, pakreipė mūsų svarstyklės mūsų naudai. Tai taip, kad turbūt tokia kovinga, vadinčiau, pergalė ir judėkim toliau. Tai ką, dabar laukiam pilno stadiono po 5 dienų? Na, matyt, pilno stadiono sudėtinga sulaukti Lietuvos futbole, bet aišku, vienai par kitaip ir žaidėjo, manau, daugeliui, nedaug kas ir yra dalyvavę Europos taurėse, tai vėlgi toksai savotiškai įvykis ir galimybė ir sužaist, atsižymėti, pasižiūrėti, gauti patirties tarptautinio futbolo oficialaus. Tai aš manau, kad vėlgi tokia su gera energetika mes turim ketvirtadienį išeiti ir ginti garbę Lietuvos futbolo, klubinio futbolo.